te groti și tokio ritmul. Po kiekvieno mušimo daromo mikropauzę. Pauzę. Pauzę. Jeigu grojame su dešinė ranka B akordus, mes paleidžiame akordus gesinam. Jeigu norim tą patį daryti su dešinė ranka, turėtume gesinti su nykščiu. Aš gesinu su nykščiu. Išgaunu ir gesinu. Čia šiek tiek reikia padirbėti, užsižymiai paprasčiau šitą ritmą grojant, naudoti B akordus, nes atleisdami kairę ranką, mes užgesinu stygas, dešinę ranką iki po darbo nelieka.